Sveiki, čia holistinio sveikatingumo specialistas Dovydas Lukšas ir šiandien noriu Jums priminti apie vieną paprastą, bet labai dažnai užmirštamą aspektą – žaismingą judėjimą. Daug klientų būna, sako, kodėl, sakau, nesportuoji? Sako, kad tas sportas daug reikalauja jėgų, daug energijos, tai sunku ir taip toliau, ir turi tokį įsitikinimą. Bet žmonės užmiršta, kad kai mes buvom vaikai, judėjimas tiesiog buvo natūrali būsena. Kažką žaisti, bėgioti, lakstyti, daryti. Tai taip ir su sportu. Ne visas sportas yra kilnoti štangas ir svorius ir kad viskas turi būti, neprivalo būti sunku. Jūs prisiminkite savo vaikystės, paauglystės hobius. Krepšinis, futbolas, stalo galbūt tenisas, pingpongas, galbūt kiti žaidimai, kurie jums yra malonus, kuriems smagu. Ir tai pavyks išlaikyti nuoseklumą ir būsit sveiki.